Labas. Čia turim 4 avalius, kuriuos Ievos tėtis atvežė. Ir jo svajonė pildosi. Jis mums paliko jas, kad išvalytume ir galėtum jas pradėti. Tai kai kurios turi šitų avilių tų rėmų viduje. O šita viena tuščia, daugiausia nuvalyta, paliko keletą įrankių, su kuo nuplauti. Tai dabar šitą pripildė kaimynas ir čia padeginsiu, kad jo vietu, kad chemikalus naudot, kad išvalyti. Tai sako, pirmas procesas prieš sudedant viską. Labą dieną, antradienis, vakar toks lietingas. Oras, nebuvo ką pafilmuoti, nes mažai ką dirbau. O šiandien už savęs darau tokį projekčiuką Ievai. Tai čia tas beržas, kurį aš žiemą nukirtau, tai čia bus toks jauny steambaks Ievai po gimdymo, kur bus galima atsisėst ant šito ir kad garai su žolelėm galėtų praeiti ir jo, pravalyti dalykus. Tai bandau pragręžti, kad galėt šitą galiausiai išdaužyti ir drevė padaryti. Tai pažiūrim, kaip išeis, nes šitas labai įkaista. O, kaip sekasi, čia jau apatinė pusė gražiai gaunasi. Dabar bandysiu apjungti ir išpjauti. Tai va, užtruko labai ilgai, bet su šituo ilgu ir gal su 8 akumais, galbūt, gal 7 išpjoviau vašmotas iš vidurio. Tai dabar liko pagražinti, paploninti ir jo, pažiūrėsim kaip toliau. Tęsiasi programa šiandien. Šiandien aš su routeriu biškį čia išvaliau ir čia bandysiu padaryti, kas įtilps į šitą. Ir va, nėra puiku, bet gana gerai. Galima jį jau lengvai pakelti ir naudoti. Ir čia brokas vienas. Kažkaip surasiu, kaip pagražinti jį, bet oh well. Ir čia pagaliau su Ievos pagalba patraukim 2 avilius. Kažkaip apvaliau šitą erdvę. Ir čia yra arčiau jau Rygodo žemės, čia ir nieko nėra šičia, tai galės jie jos ramybėj būti. Pafilmuoti naują erdvę, jei tenai šiltnamis ir įvažiavimas iš šulinys toj pusėj. Čia link Malkų takas. Čia viską, ką išpjoviau. Ir va, vartai ir prezentas. Čia lygi žemė, bus galima pagulėti, rebefingą pravesti. Ir visai šalia yra žemogės visur. Nu va, po metų grįžtų atgal, šitą grebėsto galą padariau. Dabar tikrai iki kaiščių, kad įkalti ir galiu tada važiuoti į viršų. Skrusti nešę nuo šitų grybų. Radom geltonpintę, labai daug čia kirminėlių. Ir čia nuleidom į šulinį, kirminėliai numirė ir suradom netyčia, kad kai Ieva čia paliko geltonpintės, kad skrusdės jos valo, tai čia paliekam šituos 2 ir pažiūrim, kaip po kelių valandų bus, ar išvalys mūsų kirminiukus iš grybienos, iš grybo. Grįžiau prie namo, uždėjau 3 grebėstą. Ir šičia pradeda naują eilę
Ir va, aš jaučiu, kad radau tą galutinį variantą, kaip junginius daryti. Šitas pats stipriausias ir paprastesnis negu praeitas variantas, nes visose vietose palaiko. Vieną mažiau reikia, nu, du mažiau reikia laiptų daryti ir tiesiog aš galiu su diskiniu pjūku ant kem 5 laipsnių uždėti ir nu, puikiai šitą kampą pagauti ir tada tik šitą vieną reikia išlyginti. Tai tikiuos, kad čia pagreitins mano laiką ir tada aš galiu su šituo tada išlyginti šitą vieną. Va, esu vėl prie namo. Kažkaip mažai čia filmuoju, čia ketvirtą eilę grebėstų dedu. Biški lietai čia gaunasi, o nežinau, kas yra, nėra priežasties, kodėl lietai turėtų, tiesiog biški daugiau energijos reikalauja. Dar vaiko laukiam, bet kurią minutę, bet kurią valandą gali ateiti mūsų vaikas. Ir iki to laiką praleidžiu su Jeva ir čia dirbu. Čia kaip grebės, tai iš trijų dalių sudėliota. Toj vienoj vietoj yra kur su diržais. Aš biški, nu, aš čytinu ir aš klijus naudoju, nes šita gegnė ir ta galutinė gegnė yra aukštesnė, nu, aukštesnės negu šita vidurinė. Tai vienintelis būdas aš radau, kad laikyt, kad neatkipto nuo gegnės, tai būtų su klyjais. Tai tenai džiūna, šitą paskutinę, nu, tą trečią eilę padariau su klyjais ir nešoko, nes kitoj pusėj ta vidurinė gegnė tenai, kur virvės yra, tai aš lygiai taip pat bandžiau be klyjų. Ir visur ten atkibo ir šitoj vietoj man svarbiau, kad stabilu būtų, negu kad principingai be jokių klyjų. Tai pamokos ateičiai, kad gegnės vienodos būtų. O šiaip čia aš šitaip iškaliu. Labai pasikeitė mūsų realybė nuo praeito penktadienio. Šitas taps mano dabar norma. Skalbti rūbus ir skalbti patalus. Praeitą penktadienį gimė mūsų dukra ir didžiausia dovana. Mes su Ieva dar priimam savaitę nuo visų žmonių, kad galėt trysę susipažinti. Tai daugiau laiko praleidžio jurtoje su beibiuko ir nu, nežinau, kada mes nuspręsim paviešinti nuotrauką, bet šitoj vietoj mes gerbsim mūsų kūdikių nu, social personažą nuo viso nuviešinimo. Ir dar nežinau, kad aš paleisiu šitą video geroką po savaitės, po gimdymo. Tai pagimdėm mes jurtui ir dėl to labai daug patalų liko išplauti. Ir čia brolis atvežė mums šitą įrankį, pirktą Amazone, kad galėt skalbti rūbus. Čia turim šlangą, kuris su sifono traukia vandenį iš mūsų 200 litrų bačkos prie šulinio. Ir čia toks fainas įrankis, galima rūbus skalti nerankiniu būdu. Va, daržo reportažas Ievai, kadangi jie lovoj negali iki daržo nueit. Tai pradedant nuo jurtos, čia auga, nežinau kaip pasisodino čia augalas. O prieš gimdymą čia taką padariau šitokį, kad nu, lengviau būtų keliams. Žydi dabar čiobreliai visur. Jūna truputį apsisiuota patošką
Ir šitoj lysvėj keilas labai auga. Čia moliūgas jau kažkur čia formuoja moliūgą. Šitie romanesko auga, pupos auga labai kartu su pikžolėm. Jau turim pomidorą, raudoną kažkokį gėlytas. Ir čia dar pribarščiau kažkiek kanapių sėklų vietose, kurie miškiai kvapas nuėjo ne taip, kaip pamerkiau. O to matėjo, tai užima visą šitą šoną. Ir čia dar raudonas pomidoriukas. O va kaip tomatijo auga, dar tuščia viduriai, bet jau keletą šitokių yra. O ežiuolės, wow, bus kiek daug. Va kaip šitoj pusė pomidoras biškį krenta. Morkos auga. O, noriu biškį paravėjimo. Cukinijos jo naujos formuoja. Čia pomidorai mažesni. Viskas čia jo ne taip sparčiai auga kaip kitur. Va, bulvės bujoja tiek, kad sunku net praeiti. Šparagai. O, kiek kraujažolės. Nesinori naikinti, nes taip gražiai čia auga. Žydė. Ir va, agurkų ir pupų makalošės. Tai jo, čia labai daug mažyčių kol kas dar auga. Ir va, kažkoks didesnis trupučiuką. O dar didesnių, nežinau, paieškosiu. O čia kaip auga mano graikiniai riešutai, kuriuos persodinau. Kai kurie, nežinau, gal kurie išdžiuvo, kiti čia negreikinis. Kai kur išleido, aš dabar nelabai matau kur. Tai darbas prie namo laikinai sustojo, o biški daugiau darbo prie daržo. Teka skirti dėmesio, nes pomidorai labai auga ir faina galėt kuo daugiau savarankiškai turėti savo maisto vietoj, kad pirkti, ypač dabar, kai mes labai mažai, nu, Jėva dar iš namų neišeina, kol Leliukas dar pačioj pradžioj savo gyvenimo ir kol Jėva dar atsigauna, tai aš kaip ir vienintelis, kuris išeina, jeigu reikia kažką iš musninkų paimti, iš daržo, pasemti vandenį. Ir gavom jau tikrai daug lietaus, kad viskas bujoja. Bulvės, daugiau bulvių, agurkai kažkaip pats augalas auga, bet vaisių nematau didesnių negu kūpsukų. Ir ką, kukurūzai ir čia, pavyzdžiui, daug pomidorų ir turim daug šitokių augalų. Tai jo, aš dabar tik priejau pririšti juos. Va, trys tomatijų augalai perėmė visą šitą pusę lysvės ir pupos auga netikėtai daug. Tai jo, smalsu, kas čia gausis. Ir jo, mažai dėmesio kitur. Tai ieško, kaip patobulinti savo skalbimo režimą. Ir galvoju, kaip toliau. O tai šiaip čia prie skalbimo šiandien aš pajungiau šitą trikampį, trikojį čia, kad čia galėčiau labai lengvai su šituo, su šita galva labai patogu iš gravitacijos, viskas iš bačkos, tai pripildau ten prie šulinio vandenį kas antrą dieną ir užtenka skalbimui.
Ir čia galvoju šitoj vietoj gal net atsukti šitas lentas ir pritraukti juos, kad būtų mažesnis tarpas. Ir kad aš galėčiau čia kažkokį grėžimų sistemą padaryti, kad čia ant vyrių būtų lenta, kuri galėtų čia išgręžti ir tai su pagalio kažką aš čia traukčiau. Ir šitaip viso svorio galėčiau šitaip išgręžti, nes tai, kas užtrunka daugiausia laiko dabar. Tik reikia pirma rasti, ką su šito mokom daryti, kad galėčiau dirbti. Čia aš savo pradedu statyti grįžimo erdvę. Mokas patraukiau čia, galvoju, čia kažkaip galėtų apsaugoti nuo lietaus, nes lietas dažniausiai iš tos pusės. Tai čia aš šituos atsukau. Noriu čia padaryti tokį ploną tarpą tarp jų. Ir galėsiu dar vieną gal čia įkišti. Turiu dar likučių nuo jurtos grindų statybų. Ir tada išgręšiu čia skyles. Ir dar paieškosiu, ką naudot, kad užspausti.